Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė, virtuvės pokalbiai. Ir šiandien radio virtuvėje Zita ir Kristina, pyragaičių diena vadinasi. Sveikos. Labą. Malonu matyti tokias gaives, žavingas. Tikiuosi, šiandien jūsų liežuviai irgi pakabinti gerai. Nu tai taip, šiandien tokia diena, pyragaičiai išskirtiniai, šiandiengi mūsų vedėjui gimtadienis, jubiliejus. Tai va čia, kodėl tokie tortai? Tai va, lepinamus. Nu ką čia juokauja dabar. Iš tikrųjų, pyragaičiai yra toks rimtas reikalas, vat pavyzdžiui, žinot, vat kaip lietuvės moteris, kurios gyvena Italijoje, jos taip aiškina apie italus. Na, visos čia Lietuvoje įsivaizduoja, kai italai labai geri ir karšti vyrai ten ir taip toliau. Tai gal į karšti niekas čia nežino, taip. Nebandęs, nepasakys. Nu dar nebandėm, bet tikimės. Tai tos moteris taip sako, jeigu italas pasikvietė merginą picos, vadinasi, jam ji patiko. Jei pasikvietė makaronų, vadinasi, labai patiko. Tai kabins makaronus, labai patiko. O jeigu pasikvietė jūrų gėrybių, vadinasi greitai ją ves. Va taip va. Čia dar ir kainos yra išvardintos. Pica apie 10 eurų, makaronai 20. Čia taip pat kaip įvertino tave. O jūrų gėrybės tai jau ten nu, į viršų dar labiau. Tai va taip. Tai, o dabar, tai Kristina jeigu, žinosim tada jau. Žinokit, jeigu jūs kviesite ten picos, tai tada jau įvertinsim, verta į tai ar ne. Na. Bet tai kavos tai net nekviečiama. Bet tai klausimas yra kitas gerai. Iš tikrųjų. O ką reiškia, kai jūs pasikviečia, pavyzdžiui, vaikinas pyragaičių valgyti, ragauti? Va. Tai šefas mus kiekvieną trečiadienį kviečia, ir ką čia reiškia? Ką tai reiškia? Aš jūsų klausiu. Reiškia, kad mus myli. Ir kad bus gerai praleistas laikas. Taip. Kad labai maloniai. Patinka. Taip, kad labai patinkam. Užtat kviečia pyragaičių. Ir net kiekvieną trečiadienį. Stabiliai, kiekvieną trečiadienį. Reiškia pastovumas. Tai kažkaip... Geras bruožas. Nu, šiandien kažkaip labai sunkiai priimu informaciją. Tai pakartokit, ką tai reiškia. Kad pastovus patikimas. Kad verta, ne, tų pyragaičių. Taip. Na, tai kas svarbiausia moteriai, kad būtų patikimas vyras, ne šiaip koks... Ten šalai balai. Ne šiaip koks tau. Nežinosi, kada kviest ant tų pyragaičių tave. O čia stabiliai žinai, kada bus pyragaičiai. Bet kiekvieną trečiadienį. Na, dabar apie tuos italus tęsiant, vat, skaičiau čia keletą interviu, tai vienas lietuvės ten juokiasi iš jų, šypsosi, kita verkia ten, kaip jie nepavyko, ištekėjo ir dabar kaip kalėjime sėdė. Jūs esat girdėję kažkokių panašių istorijų? Na, o kodėl apie italus? Tai su lietuvis irgi neką. Irgi ir lietuvi, ir anglai, ir vokiečiai, na, vyrai, tai visi vyrai, na. Būna įvairių tų, bet kiek teko jau ir pačiai asmeniškai susidurti, tai taip, Italijoje buvom kelioniai, tai mergina iš Mažeikio ištekėjo už italo. Tai išvažiuojant mes iš vis svetimi žmonės jin verkė. Pasakė, nu ten jinai toks jausmas, kad kalėjime uždaryta. Tiesiog ne ta žodžio prasme, ten vyrui leidžiama viskas, mama viskam vadovauja, o jin iš vis net jos sesė negali ateiti pas ją į svečius. Ta prasme, pas ją į namus, ta prasme. Į namus. Taip, nes jin yra viešbučio darbuotojai, o su darbuotojais negalima bendrauti. Net jeigu ir sesuo. Tai, nesvarbu, tai kad ir sesuo. Statusas to žmonos italų. Nu, tai prasme, nežinau, tai jinai labai gailėjasi. Tokia kaip kalėjime sėdė. Taip panašiai. Matai, kaip kartais būna gyvenime. O Kristina toj pasakys, ir Lietuvoje tai būna, ir Lietuvoje tai būna. Kristina, tas lygios galimybės visiems. Ir lietuviams, ir italiem, ir italams. Tai lygiai tas pats, aš žinau kitokią istoriją iš Šiaulių rajono mergaitės, kuri nutekėjo į Italiją, ištekėjo už italo, ir jie puikiai priėmė itališką naują šeimą, ir jie puikiai įsitvirtinus, ir tokį savo turiminį versliuką Italijoje. Tai pasisekė, aš taip galvoju, nu tai jeigu, tai kokia ta meilė, nu, ta prasme, jeigu tu tą žmoną į kalėjimą uždarai, ar ne? Nu, tiek to. Pakalbėsim po pertrauko, šiandien pyragaičių diena, Zita ir Kristina radio virtuvėje. Žmonių tiek ir nuomonių.
o virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi tęsiasi radio virtuvė, Zita ir Kristina, šiandien pyragaičių diena radio virtuvėje. Aš taip galvoju, gal kada jūs kokių jūros gėrybių paruošti kokią dieną, aš nežinau. Ar taip jau... Turbūt jau... neatsisakytumėm. Na, palei tą vertinimą, tai jau, kai sakant... Rimti ketinimai. Rimti ketinimai, bet gal nereikia. Supratau, Zita. Užteks tada tų pyragaičių. Užteks mum pyragaičių. No. Laikykime tradiciją. Tai va, man kartais keistai atrodo tas gyvenimas, kad yra dar karalių, karalienių, princų, man tai ne tik tai dėl to, man būna dažnai atrodo keistas tas gyvenimas. Gan dažnai. Na va, pavyzdžiui, Niderlandai irgi turi savo karališką šeimą. Ir Niderlandų karalius yra toks Vilhelmas Aleksandras. Tam karaliui 55 metai ir šia visai neseniai pareiškė tokį, nu, tokiu rimtai pareiškė apie moteris. Jis paragino moteris, siekiančias palikti savo pėdsaką pasaulyje, nemėgdžioti vyrų, nekopijuoti jų. Aš galiu net pacituoti jį, kad vyrai priveria daug košę, šiaip jau ta istorija rodo, taip kad moteris turi savo kelią turėti. Ir jis taip, na, žodžiu, šio laikiniai bendruomeniai, kad klestėtų reikia visų unikalių talentų, įvairovės ir stiprybės. Jis čia apie moteris kalbė. Va taip. Nu, ką čia dabar pasakytų? Čia kaip pažiūrėsi. Ar kaip jis eksistinį tokį pasisakymą, ar kaip ir viskas čia yra gerai? Aš manau, gerai. Kad čia jisai taip jau labai neseksistiškai. Nu, galiu pasakyti, pramintų keliu eiti yra žymiai lengviau. Ja, man tai tas labiausiai patiko, kad vyrai privirė daug košės per tą visą pasaulio istoriją. Čia tipo leido per daug moterim visko. Nu, ai, čia ta prasme. Čia ta prasme, ko gero, kad, kad privirė. O kad nekopijuoti vyrų moterims, kaip jūs tai reaguojat? Kopijuojat jūs tos vyrus ar nekopijuojat? Na, čia irgi, turbūt, kaip pažiūrėsi, na, tarkim, moterų ėjimas į politiką, tai kai vyrai turbūt vėl prisims laurus, kad čia yra kopijuojami vyrai. Na, tai kaip tai pažiūrėsi? Ne, čia lygios galimybės. Na, tai va, ar lygios galimybės, ar kopijavimas, štai kur klausimas. Na, nes anksčiau, labai... tai aišku, moterų nebuvo politikui. Na, tai nebuvo. Tai ir mokslas, ir menas, ir politika, na, tai viskas buvo tik tais vyrų stichija. Tai jeigu mes žiūrėtumėm dar... Iš tos pusės, tai galim sakyti, mes čia viską kopijuojame. Tai daug kur, sakykime, moterų nebuvo, sakykime, kad ir toj pačioj policijai. Kiek anksčiau moterų te buvo? Taip. O... Dabar vien moteris, ar ne? Daug, dabar poroj, dažniausiai, kad porose, kiek jau pastebiu, kad jeigu važiuoja, tai dažniausiai porose važinėja. Iš kitos pusės, gaisrinė, anksčiau dirbdavo tik tai vyrai, gaisrus gesindavo tik tai vyrai, išskirtinai vyriška specialybė buvo. Dabar pakankamai nemažai jau ir pačių moterų. Būtent yra ugnegesiai. Ne taip, kad ten inspekcijoje kažkur dirba, bet turiu meni... Ugnegesių gelbė. Gesina gaisrus tiesiogiai. Nu, nusibodo tiem vyram komandose. Tai užtat gal ir sako, kad nekopijo kitų vyrų. Mhm. Būkit prie puodų ir gimdykit vaikus. Niderlandų karalius, reiškia, Vilhelmas Aleksandras... Jis supa šeimoje, va, toj karališkai, jis supa vien moteris. Va, galiu vardus. Laimingas žmogus yra. 51 metų žmona Maksima ir dukros, trys princesės. 19 metų Amalija, 17 Aleksija ir 15-metė Arianė. Va taip. Tai va, tai... Pagerbtas tarp moterų. Tai va, būtent nu, laimingas, turi tris princesės. Pasakytų, tikras princesės. Moteris blogai, ten, atrodo, toj karalieniai patvarkytų. Taip sakant, nu tai apie lygias galimybės šnekam, ar ne? Tai aišku, tų lygių galimybių reikia, bet ne visame kame... Ne visur ir ne visada. Tai labai... Ne visame kame jūs gali būti moteris kartais. Prilygti vyrui arba vyras prilygti moteriai. Netgi savo fizinę jėgą, na, tai mes niekada nepriliksim ir tai reikia vertinti ir neužsispirti aklai, kad lygios teisės ir lygios galimybės visame kame. Ne, na, nu, tai mažu mažiausiai kvaila. Pritarėt Niderlandų karaliui?
Taip suprantu. Iš dalies pritariam, kad ne visame kame reikia kopijuoti vyrus, nes dabar daug yra iš tikrųjų ir sporto šakų tokios, kur jau moteris stengias net aplenkt vyrus. Nors fizinė jėga, kad ir kaip, kad ir kokia stipriausia moteris, nu, nelabai priliks. Yra stiprių moterų. Taip, yra. Aišku, yra išimčių, bet... Bet imkim statistiškai vidutiniškai. Vidutiniškai. Tai taip, nes bet kokia atveju, nu, vis tiek moters jėga, nu, nepriliks, jinai vyriškai jėgai. Bet imant intelektinės, palyginant savybės, tai čia, nors ir kaip ten sako, vyrų smegenis sveria 200 gramų daugiau negu moterų. Na, bet tai čia tas svoris tikrai yra nerodiklis, nes ir ne kiekybė, o kokybė, ar ne, tai, noriu pasakyti. Tai čia moteris tai tikrai nenusileidžia, čia nereikėtų ko kad gero. Kad ir žiūrint iš, sakykime, mokyklos laikų tokius imti, tai dažniausiai merginos būdavo, kad vidurkiai aukštesni negu vaikinų. Na, ir tarkim, Lietuvoje bent jau aukštai mokslai jūs yra daugiau... Moteriškos lyties atstovų negu kad vyro. Tai kad tas pasako, kad moteris matyt pakankamai protingos yra. Ne, dėl protingumo, aš manau, galbūt čia labiau dėl stropumo ir pareigingumo. Pritariu. O ne dėl kažkokių intelektinių savybių, nes tarkim Nobelio premijos laureatai, tai vis tiek yra didžioji dauguma vyrų. Moterų na, yra mažuma. Tos moteris po truputį jos gal nebūdavo prileidžiamos jos ten. Taip? Nu, tai tokios tradicijos buvo ir Lietuvoje, vat, nu, prieš gerą 100 metų tik moterim leido balsuoti rinkimuose ir tai buvo jau pažangu. Ir mes dar, labai pažangus Europoje buvom. Buvom tuo metu labai pažangus. Demokratijos prasme. Tai va, taip. Po truputį ir ateisim ir įsilygins ten ir Nobelio premijose tuose. Manau, kad taip. Nu, moterim, aišku, dar tas vaikų auginimas toks tenka priežiūra ir šiaip kaip bebūtų ir sergančius artimuosius dažniau moteris prižiūri. Kaip nes vyrai turi didesnės galimybės daryti karjerai tiek moksliniai, tarkim, mokslinius kokius tyrimuosius darbus atlikti rašyti ar darbinę karjerą negu kad moterį. Taip, mielosios, labai rimtai šnekam. Kristina ir Zita šiandien radio virtuvėje. Dabar per traukėlio, per pertrauką aš patikrinsiu jūsų kelnių kišenės. Pasakysiu dėl ko. Po pertraukos. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Ir radio virtuvėje šiandien dvi pleputės, Zita ir Kristina, kerta pyragaičius ir mes kalbam apie lygias galimybės. Ir tai vat, yra tokia statistika, pasirodo tyrimas padarytas čia. Lietuvoje yra tokia lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, kuri nu, privalo užtikrinti lygybę. Tam. Ir išsiima labai rimtais darbais. Ir buvo paskelbta taip. Vidutinis kišenės gylis moterų drabužiuose yra apie 14 cm, o vyriškose apie 23 cm. Nėra lygių galimybių. Moterų kišenės netokios gylios ir tai yra tragedija. Leiskit paklausti, statistiškai vidutiniškai moteris yra kiek centimetrų žemesnė už vyrą? Nu, kokį 10 gal. Na ir išvedus tą proporciją, tai kame problema? Nu, tai... Tai aš irgi dar sakyčiau... Negali patalpinti tą kišenę telefono kažkokia moteris. Vat jai netelpa. Nes telefonų nėra vyriškų ir moteriškų iš esmės ten. Arba didesnė, arba mažesnė jau renkės pagal modelį. Ne, pagrindinė problema yra ta, kad netelpa moterų didelės piniginės. O aš galvoju, problema kita. Tai dėvėk suknelės ir sijonus ir galvos dėl kišenių. Tai o kur tada tą telefoną? Ai, nu į rankinę. Tai o kur vyro pinigus įsidėt? Nu tai... Moterų piniginės kortelė yra... telpa į visas kišenės. Net ir pačias mažiausias. Tai va, patarimas moterim. Nedarykim problemų, kurių jo, nėra. Pasimkit vyro kortelę ir eikite parduotuvę. Man atrodo, kad moterim labai tie grinė pinigai patinka. Ne, man ir kortelė tinka. Jeigu ten pinigų yra, tai tinka. Koks skirtumas, kokiu pavidalu svarbu, kad būtų. Tai va, ir internete kilo toks šaršalas dėl tų kišenių gylių. Nes, nu, tada pasirodo, atsirado kažkokia mergina, kuri sako, ir pianino klaviatūra, reiškia, jai rankos mažos moterų, kaip jiem groti, ten to pianinu, klavišų neapima, ten traumas patiriam. Tai galiu pasakyti vieną patarlę.
blogam šokėjui ir kai kas dar maišo. Na tai taip, visiškai Kodėl? Pritariu, tai dar pažiūrėkim, gal laiptų, kad pakopos netitinka mažoms kojytėms nepritaikytos, ar dar kas nors, ar kėdės per didelės Stalo mažiems įrankiai. Užpakaliukams. Nu. Stalo įrankiai, jo, pavyzdžiui, gal, pavyzdžiui, suprantu, per didelį, va, stalo įrankiai, peilis per didelis, per sunkus. Per daug suvalgom. Nes įrankį, šakutė per ne, didelė. Nu, tai va ten taip ir aiškina, kad, va, pažiūrėjau, tie telefonai dabar, nu, jie dažniausiai tokie gan nemaži būna vis tiek. Ir va, kai mažos moteriškos rankos, tai jos moteris pavydi vyram, kai vyras paima ten su viena ranka, jisai vos nesu to nykščiu ten. Na, nevarykim dievą į medį, yra tikrai telefonų įvairių dydžių galima pasirinkti netgi to paties gamintoje, tarkim, yra keli variantai. Taip, taip yra ir didesnė, ir mažesnė ten, tie modeliai. Ir yra tai galima... ir XS, ir Max. Ir XL yra, kokį nori tokį pasirinkti. Tai ir automobiliai yra ir dideli, ir maži, ir, bet kažkodėl moteris ir didelius, ir mažus tos automobilius vairuoja ir pakankamai normaliai. Vairuoja ir sunkvežimis, ir nesuka galvos. Ir nereikia sakyti, kad pritaikykit mums ten. Ir pedalus pasiekia, ar ne? Tai taip, reguliuojasi viskas. Nu va. Tai aš irgi čia nematau problemų ir man labai patiko vienas toks politikas iš Vilniaus vietinės reikšmės, bet jis taip smagiai parašė apie šitą epizodą visą ir aš paskaitysiu, ką jis rašė. Šitie bepročiai rimtais veidais dar ir vaizdo tokią medžiagą pasidarė, kad paaiškintų, kuo skiriasi 14 ir 23 centimetrų kišenės. Ten tokia nuotrauka buvo. Tiesiog cituoju. Ir šitie tyrimai darba. Eina iš biudžeto. Ar man vienam šitas jų tyrimas yra briedas, ar čia aš per daug jautrus pasidariau. Aš ką tik padariau savo tyrimą, žinokit, moteris. Kad gaminamos skalbimo mašinos, kur tik moteris ir vienas dievas moka jas įjungti. Tai yra faktas. Čia jis taip aiškina. Ką daryti su mikrobangų krosnelėmis, kai yra tūkstantis programų, o mes, vyrai, esame priversti naudotis tik vienu start mygtuku. Kepimo orkaitės iš viso velneva, lygintuvai, dulkių siurbliai, indaplovės, tai yra absoliutinė lygybė. Už ką mums taip vyrams? Jis aiškina. Ar nereiktų vietoj šitų kretiniškų tyrimų padaryti tikrai svarbų tyrimą, kiek Vilniuje yra viešų vietų, restoranų, bibliotekų, kavinių, valstybės įstaigų, į kurias be vargo, ne per galinius kiemo ar dar, kabutėse, patogesnius įėjimus, gali patekti žmonės turintis judėjimo ar regos negalį. Na va taip va, atsilupeliais jis pavadino dar taip tą tyrimą, tų žmonių atliktą, to žmonės taip pavadino. Tai vat kaip yra čia su tom mikrobangiam, nu, skalbykliam, ten iš tikrųjų ten tūkstančiai tų programų, vyrai, ką ten moka ten vieną programą jungt geriausiu atveju, ar ne? Kai jau reikia, tai moka ir daugiau tų programų įsijungt. Ir kokletus išsikepa, ar ne? Jeigu jau gyvena vienas, nu kas ten jam išskalbs, aišku, viską išmoksta. Bet jeigu yra, čia apsimesti. Jeigu yra, kas moka, nu ką mokintis. Nu bet man irgi toks klausimas, ne tik tam Vilniaus politikui buvo kilęs, nes ten, nu šimtai tų programų, ten skalbykliai kažkokioj dar mikrobangiai, nu ar tikrai mes tas programas visas panaudojam, aš manau, kad tikrai ne. Na, bet pažiūrėkit, tai čia kiekvieno asmeninis reikalas naudoja ar nenaudoja. Turiu omeny, kad jisai čia iš teisingai pasakė, kad yra daug kur visokių, sakykime, problemų, niuansų, kur net nereikia gilintis. Reikės tu įsigilinsi, bet žiūrėkim į pagrindą. Žiūrėkim iš esmės, taip, o ne iš esmės, o ne ten kažkur. Tai taip, ar skalbykliai ten vienoj programų yra 5 ar kitoj ten 10 yra, kiek tau reikia, tiek tu jų ir naudoji. Nu, jisai čia taip ironiškai. Taip, čia su ironija pasakyta, bet aš turiu meni jo. Dažnai labai dėmesys ir fokusas nukreipiamas ne ten, kur reikia, va kaip gerai yra pasakyt, didelės problemos. Į visokias nesąmonės ir į visiškus niekinius dalykus, na visiškai, tai visiškai niekiniai. Kokio gylio kišenė. Kokio gylio kišenė, nu tai man dabar vienodai, o tarkim, o tiem neįgaliesiam žmonėm. Tai taip, jeigu, sakykim, dabar yra kai kurios kelnės iš vis be kišenių, tai kas tada, tai jau iš vis tragedija? Na, tada jau nėra problemas, jeigu kišenė nėra. Tai turiu meni, kad jau čia galim daryti iki tokių absurdų, o kodėl ten, sakykim, kišenių nėra. Kits klausimas, kodėl vyrai sijonų nenešioja? A kodėl, vat norėčiau tyrimą padaryti. Užsegimas, pavyzdžiui,
vieną pusę, o moterim į kitą pusę. Vat irgi nelygios galimybės. Nebenervuokit tokį svėjinį, tokiam vėjiniam temom. Pertrauka, Kristina susinervino, čiupkit piragaičio ir... Nusiraminimai. Ja. Virtuvės pokalbiai. Tiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. O šiandien radio virtuvėje Zita ir Kristina ir nepatikėsit, kas mane dabar va ką tik žinutę pasveikino su gimtadieniu. Nepatikėsim. Kas? Mums irgi įdomu, kas čia dar be mūsų sveikina? Gerai, kad sėdžiu. Ta prasme, bankas mane pasveikino. Ir ką tai galėtų reikšti? Matyt, solidžią sumą laikai. Tai kur pietų jau tada? Jokas, na, tai va, kalbam apie tas lygias galimybės. Bet yra ir tam tikrų įdomesnių dalykų. Mes čia pasijokėm iš tų kišenių gylio, ar ne, kad pas vyrus gilesnės kišenės kelnėse, pas moteris netokios, ar čia ir ne va labai blogai. Ir tyrimus darome. Nu, tiesiog bet, va, tikra tragedija. Kai reklamose gal atkreipė dėmesį, dabar jau gerokai mažiau, bet anksčiau labai tas nuogas moters kūnas buvo naudojamas reklamose. Na, žinot, ypatingai, kur aš atkreipu dėmesį autoservisuose ir ten nu, kalendorį pakabinti, ja, ten Pirelį ypatingai, na, tai net yra specialiai fotografuojami, leidžiami Pirelį. Tai o kodėl? Kalendorį su pusnogiem moterim. Čia jūs pasakykit, jūs o moteris. O todėl, kad moters kūnas labai gražus. Tai va. Nes vyrų tokių gražių kalendorių. Na, bet pasirodo, kad iš tikrųjų dabar yra ribojami tie moters kūno dalių demonstravimai reklamos ir va čia neseniai viena tokia elektronikos parduotuvė buvo įspėta. Tai būtent lygių galimybių kontrolierės, nes jie pasidarė vaizdo klipą ten, kur krūtis, lemenėlės, blauzdos, ten labai stambiais planais ir ten visiškai tai neturi nieko bendro su elektronika. Prasme, aš taip įsivaizduoju bent jau. Nu, nereikia tos reklamos suprasti taip tiesiogiai, kad jeigu jau reklamuoji, kad tiesmukiškai turi viskas sueiti jau į, jeigu jau ten kažkokia elektronika. Ne, jeigu reklamuoja tą būtinę kažkokią techniką ir turi būtinai reklamuoti tik tai tas, kas jau susiję su tą būtinę techniką. Galima ją pateikti visiškai kitaip? Na, žinau, kad, nu, galima, aišku, pateikti, bet vat ir dabar yra vat teisės aktai ir kaip jie yra traktuojami, kad moters kūno dalis reklaminėme vaizdo įraše naudotos kaip pardavimus skatinantis objektai. Taip pat konstatuota, jog toks reklaminis sprendimas formavo moterį sudaiktinantį visuomenės požiūrį. Na, žodžiu, seksualizuota ir stambių planų rodoma moters, krūtinė, kojos ten ir taip toliau. Čia aš citavau. Tai buvo ir Šiauliuose reklamos prieš kelerius metus autoservisų tinklo. Buvo. Su moters kūno dalimis. Na, bet tos reklamos tikrai atkreipia dėmesį. Va čia tai va, būtent, kai toks... jinai yra daug veiksmingesnė, negu ten tiesmukiškai kažką vyro kūno dalis parodys. Bet čia, vadinasi, yra toks seksistinis požiūris. Tai? Aš pats neturiu tokios aiškios nuomonės, iš tikrųjų, nes iš vienos pusės tai iš tikrųjų atkreipia dėmesį ta informacija apie tą, kad ir ta elektronika. Aš turiu tokią nuomonę, kad jeigu tai yra pateikta gražiai, subtiliai, skoningai, tai aš nematau jokios tragedijos jeigu ten. Jeigu subtiliai, bet jeigu taip jau... Tai aišku, kad nebūtų ten vulgariai, jau tiesmukiškai pateikinėjimą. Dažnai nama tik reklama tiesmuka ir šiek tiek vulgaroka, kad būtų tikrai aiškiai suvokiama visiems, nes to subtilumo tai irgi masinis vartotojas nepagaus. Nes taip kartais aš ir pats esu nekartą matęs irgi ten, kur tos prekės absoliučiai neturi nieko bendro ten, taip sakant, su moters kūno dalimis, nogomis, bet jos būdavo rodomas, dabar, kaip sakau, jau mažiau. Važiuojant Lenkijoje, kaip nekeista, ten reklamos labai daug yra. Ir visokios. Ten pridėta pilna. Ten ko gero niekas juos nereglamentuoja, ten reklamuoja kas ką nori. Ir kur nori, ir kaip nori. Tai važiuojant net keliose vietose jau taip pakankamai daug mačiau reklamos krūtų implantologija. Nu, bet čia... Bet tiesiogiai, vat, nuotraukos sudėtos ir būtent tas rytis reklamuojama. Lietuvoje nesu gyvenime mačius tokios reklamos. Nereikia reklamos Lietuvoje ir taip populiari paslauga ten ta operacija turbūt. Ir be reklamos. Viskas, merginos. Ačiū, kad buvo šiandien radio virtuvėje. Skanių piragaičių jau nebeliko. Ką darysim?
ką darysi, eisim ten, kai sakei, tą banko sąskaitą patuštinti. Bankas pasveikino su gimtadieniu, iš karto taip, paum. Nu, kiek nulių įkrito? Nu, kad neįkrito, vat, įtariu. Gerai, ačiū ir klausytojams taip pat iki kitos radio virtuvės. Iki. Ate.